Respublikinėje Panevėžio ligoninėje vyko renginys pasauliniai artrito dienai paminėti. Respublikinės Panevėžio ligoninės gydytojai skaitė pranešimus, skatindami atkreipti dėmesį į sanarių sveikatą nenumoti rankai atsiradusius nemalonius pojūčius. Inovatyvų sanarių gydymo metodą pristatė intervencinės radiologijos skyriaus vedėjas gydytojas Andrius Pranculis. Minima artrito diena, iš tikrųjų tie sanarių skausmai yra didžiulė problema, ypač didžiulė problema yra su kelio sanariu. Tai jeigu klubo sanarys, kaip sakau, yra pakankamai tikrai puikus rezultatai ir protezuojant, ten ir protezų pasirinkimas yra begalinis ir taip toliau. Su kelio sanariu, nes jis yra žymiai sudėtingesnis, tų problemų tikrai yra daugiau iš tikrųjų realiai. Ir žmonės kartais tiesiog neturi kur kreiptis, visus gydymo metus išbandė. Pavyzdžiui, šiek tiek teko atlikti, beveik, sako, kaip čia paskutinį, beveik viltis, nežinau kaip jis reikšti, sako, jau niekas nepadėjo, o šiuo atveju tas yra naujas metodas, kai, kaip sakau, kai yra kelio sanario arterijų embolizacija, kuri padeda valdyti skausmą, pakankamai efektyviai valdyti skausmą ir su minimaliai invaziškai, be pjūvio, tiesiog per punkciją, per atus, kaip sako, punkciją galima suleisti ant tų su specialių kateterių medžiagų į tą kelio sanarį ir iš tikrųjų tas, manau, kad tikrai didelį pagalbą visiems tiem ligoniam, kurie kelio sanarį ir iš galima ir peties sanario problemas turi didelis. Taip pat vidaus ligų antrojo skyriaus gydytoja reumatologė Rūta Baliūnaitė skaitė pranešimą, kodėl skauda sanarius ir kaip to išvengti. Medikė patarė, kaip tausoti sanarius ir ilgiau juos išlaikyti sveikus. Apie sanarių nervų gydymo metodą gydymo šalčiu pasakojo skausmo klinikos vedėjas gydytojas Jurijus Blakunovas. Pristatėme kriodestrukcinės intervencinės procedūras, kurias atliekam jau 2 metus Panevėžio Respublikinėje ligoninėje skausmo gydymo dienos stacionare. Na ir kriozondų pagalba, krio tai yra šaltis, šalčio zondų pagalba, pasiekiam sanarinius nervus, kontroliuojant echoskopais, kontroliuojant rentgeno aparatūrą, pasiekiam sanarinius nervus, juntamuosius sanarinius nervus, ne judinamuosius, o juntamuosius, ir atliekam nervų destrukcijas. Tai reiškia tų nervų, kurie inervuoja sanarinės kapsulės. Reiškia, jeigu nelieka jutimų, nelieka impulsų skausmo plitimo ir nelieka skausmo, tai tokiu atveju žmogus gali judėti. Gali judėti be didesnių skausmų, sergant artritu. Artritas tai uždegiminė liga, kuri pažeidžia sanarius. Artritus susergama dėl bakterinės, virusinės arba grybelinės sanarių infekcijos, nervų sistemos ligų ir genetinių veiksnių. Daugelis artrito atsiradimo priežasčių vis dar nėra žinomos.